静止。今日の良き日に熊野町を神のお前において夫婦のちぎりを結びますことは尊きご神領によることと感謝いたします。今より餅はご神恩のアニマに夫婦の道を守り苦楽を共にして家名を汚すことなく家門の羽を測ることに努めます。ここに謹んでお誓い申し上げます。令和7年4月4日、夫アロナス。Sumakaram. Mano galva yra šiukšlynas. Pilna įvairiausių faktų, idėjų ir teiginių. Kai kurie iš jų man sako, kad mūsų pasaulis, mūsų visata yra keista ir tamsi vieta. Jei būtų žmogus, jos likimas būtų praleisti visus savo gyvenimo metus šaltį ir tamsoje išskyrus vieną mažą savo pirmojo gyvenimo sekundės dalį. Laiko tarpas, kuomet joje egzistuos žvaigždės, jų šviesa, šiluma ir gyvybė yra vos mirksnis momentas abejinybė. Bet jis yra. Ir tame šviesos momente, tame blyksnėje, kuriame tilps viskas, ką visi žmonės, visa žmonija patirs per tūkstančius ir milijonus metų, esi tu ir esu aš. Mes esam to švieso. Mes esam ta šviesa, čia ir dabar. Visata yra paslaptingų vietų, į kurias patekimas galėtume iš ateities pažvelgti į praeitį. Į šiandien, į čia ir dabar, ir į visas gyvenimo dienas iki mūsų pabaigos. Į tą momentą amžinybėje, į tą mirksnį momente, kurį vadiname savo gyvenimą. Ir aš žinau, kad žvelgdamas iš tos keistos vietos, kuri leidžia pažiūrėti praeitį į šiandien, į visas tas dienas, kurias mes kartu praleisim, kurios mūsų dar tik laukia, ir visas tas vietas, kuriuose mes jas praleisime, žvelgdamas atgal aš pasakyčiau. Tai buvo meilė ir kaip tai buvo gera. Ir tai yra viskas, ko reikia. Šiame šviesos blyksnėje besipriešinančiame nebūčiai ir šalčiai, tai yra viskas, ko reikia. Mylė. Myliu tave ir toje šviesos irgi akimirkoje, kuri man dar liko, mylėsiu kiek myliu. Ta akimirka, švystelėjantį visų sarų ir žvaigždžių visatos spindesių, čiurlionis. Tokia akimirka, kurios dėka turėjome galimybę susitikti ir ne kartą stebėjome šitą lemtimi, jau dabar nebijotinai ir reikšmingai sujungi savo mūsų likimus. Esu palaiminta, kad turiu galimybę savo gyvenimo partneriu pasirinkti tave. Tave, atidų rūpestingą man, neleidžianti nešti net menkiausio nešulio savo rankomis ir akidarančio kiekvienas duris. Tave, protingą ir žingeivų. Nešanti šviesą su savimi ir iš savęs. Ir ta šviesa besidalinant. Tave, tolerantišką ir pakantų, išvelgianti gerumą žmonėse ir įstikinti. Tave, kantrų ir švelnų, išmokusi mane slidinėti lenta ir valgyti lazdalėmis. Tave, mylint ir ta meilė mane būbinti kiekvieną kartą mums susitikus. Kartais mums ieškant bendrų gyvenimo tiesų ir nesurandant, aš įsivaizduoju tave, kai ateini ir besišypsodamas mane apkabini. Todėl prašau nesustoti šypsotis, nes tas akimirkas aš įsidedu į atmintį ir saugoriu. Šiandien žvelgiu tave ir kartu žvelgiu mūsų ateitį. Ateitį, kurioje matau mūsų stiprius, mylinčius ir mylimus. Drąsius ir padedančius vienas kitam. Besijaukiančius ir apsikabinančius, kai reikės palaikančius žvilgsniu. Aš linkiu mums abiems džiugesio ir smalsumo gyvenimui, supratingumo ir jautrumo. Linkiu tikros šeimos ir noriu, kad žinotumėte, jog niekada nebebūsiu vienas.